but I can't hear what you say. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized, but all your bullets ricochet. You shoot me down, but I get. Kuo tu vardu? Austėja. Man labai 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 malonu, kad tu jau esi mano komandoje. Sveikinu, kad praėjai kitą etapą. Girdžiu, kad tu puikiai jauti muziką, kad tu turi patirties muzikoje. Kiek tu laiko jau dainuoji? Apie 5 metus. Taip. Tai tavo visa ta patirtis jaučiasi ir džiaugiuosi, jeigu galėsiu tau padėti. Galbūt pasiekti kai kurias Everesto viršūnės, bet... Labai, labai, labai esu dabar laiminga. Tikiuosi, kad tu irgi laiminga būdama mano komandai. Aš net nebejoju, kad šiuo atveju Monika Marija buvo geriausias variantas. Vokaliai tau reikalingos žmogus ir koučas ir mentorius, kuris teisingai sudėliotų nateles, teisingai paaiškintų frazavimą. Bet man pritrūko, man čia pritrūko šito jausmo. Aš nekoris, pasakoris. Ko tau dar pritrūko? Jo. Aš jaučiau, kad tu turi ką papasakot, tu esi labai jautri mergaitė, tikrai esi. Bet aš galvoju, ar šiai akimirkai tas instrumentas tau pakankamai padeda tai atskleisti. Ir mano akimis to pritrūko. Žinai, aš labai tikiuosi, kad per tą trumpą laiką jūs padarysit gražių dalykų kartu su Monika Marija. Aš tave sveikinu labai. Tu patekai į kitą etapą. Sveikinam labai tave. Ačiū. Alio.